ankstesnės planavimo komisijos. Šis jau Gintautas dirbtų šios komisijos kūrimą. Ir dar kvietėme į šitą susitikimą ir pristatymą dar trijų komisijų. Tai yra transporto komisijos, želdynų komisijos ir kraštovaizdžio architektūros komisijų narius. Nes manome, kad bendrojo plano klausimai visoms šitoms trims keturioms komisijoms būtų vieni iš prioritetinių bent kokius pusantrų ar du metus. Keletą žodžių dar noriu pasakyti dėl svarbos bendrojo plano kaip dokumento. Tai jei teritorijų planavimo sistema vienaip ar kitaip veikia kaip vientisas organizmas įti naujojo teritorijų planavimo įstatymo priėmimo, tai šiandieną mes turime tokią situaciją, kad įstatymas yra orientuotas ne tam, kad planuoti teritorijos, o tam, kad jų neplanuoti. Ir jeigu jau baigtume šiandienai Vilniaus miesto bendrojo plano sprendinius, tai jų taikymas neringai detalių planų iš tikrųjų yra labai sudėtingas, nes pavyzdžiui, ekstensyvaus užstatymo teritorijų yra tos pačios spalvos, tos pačios funkcijos zonas 32, aukštingumas nuo 1 iki 5 aukštų su 9 aukštų galimybė visoms numatytas, tas pats užstatymo padengis ir tas pats užstatymo intensyvumas, plus 5 ar 6 naudojimo būdai iš esmės. Gali daryti, ką nori. Tai koks yra iššūkis visgi, mano galva, būtų rėmėjams ir mums visiems dalyvaujantiems naujo bendrojo plano rengime, pasenojo plano keitime, tai susitarti dėl galios naudojimo, nes pagrindinis teritorijų planavimo tikslas yra susitarti, kaip minėjau, dėl žemės naudojimo tam, kad išvengti būsimų konfliktų. Visada išvengti, galbūt ir nepavyks, bet kokiu atveju tas iššūkis turi būti. Bet kokiu atveju planavimo procesas yra nukreiptas ir į tarpusavio supratimo radimą. Tai tiek planuotojai, tiek užsakovai miesto plėtros departamentas, tiek visuomenė, kurios dalį mes atstovaujame šiandien šitoj salėje, o visi miestiečiai, kurie vienokia ir kitokiu būdu bus suinteresuoti bendrojo plano sprendiniais galės. Teikti pasiūlymus turėtume surasti tos kelius bendradarbiavimą, kad turėtume tokį ir kitokį mūsų tenkinantį rezultatą. Tai bendrojo plano darbai, mano galva, aš nežinau, ar jau pradėti fiziškai, bet kokį atvejį sprendimas dėl bendrojo plano keitimo yra priimtas prieš mėnesį ir šiandienai mes pasikvietėme miesto plėtros departamento direktorių ir vyriausią architektą Mindaugą Pagalbį ir Vilniaus plano atstovą Liną Sinkevičių. Prašysime jų supažindinti mūsų komisijos narius ir visus, kurie šiandien atėjo ir nori būti visų įvykių centre ir dalyvauti bendrojo plano keitimo procedūrose su tuo, kas šiandien yra padaryta ir kas mūsų visų laukia. Tai prašom. Sprendimus detalesnius, tai visi toje vietoje įsigyvę.
tie sklypai arba bendruomeniai, jeigu toje vietoje gyvena, jie, kaip ir žino, viską tiksliau, tuo tarpu kitose teritorijose, kur tų detalių planų nebuvo, tie bendrojo plano sprendiniai yra labai apibendrinti ir gali būti įvairiai traktuojami. Todėl mes manom, kad tą bendrą planą reiks tiesiog privesti prie vietų. Prie reiškia tų kvartalų, prie tų rajonų, jį padaryti žmaitistesnį. Aš dabar pristatysiu tas išvadas, kurias parengėm mes grupę ekspertų, kuri vertino bendro plano aktualumą ir jo įgyvendinimo lygmenį, taip pat kartu su Vilniaus plano specialistais. Tai, ir jo labiau, kad vėlgi, reiškia, ta plėtra
Vilniaus rajone, jinai yra grįžusi 2007 metų lygmenį. Tai na, akivaizdžiai matosi, kad reiškia gyventojų pasirinkimas vis labiau yra individualų namą. Ir tai reikia atsižvelgti, planuojant miestą ir bandant rasti vienokį ir kitokį, reiškia, būsto sektoriaus plėtros sprendimą. Jeigu mes matysim kvadratiniais metrais, tai akivaizdžiai matosi, kad kvadratiniais metrais individualių namų statyba lenkia. Tai reiškia, realiai kvadratinių metrų individualių namų yra pastatoma daugiau. Tai vėlgi reiktų tą miestą vystantį potencialą vystytojų sukreipti būtent tai, kad pasiūlyti tam tikrą alternatyvą tiems žmonėms, kurie stato periferijoje individualų namą, kad tai galėtų pasiūlyti jiems konkurencingą būstą miesto centrinėje dalyje. Jeigu įvertinsim gyventojų tankį, tai yra labai daug iš jūsų žinomas tas rodiklis 30 kvadratinių metrų hektarą. 30 metrų hektarą, atsiprašau, tai yra tas tankis, nuo kada apsimoka infrastruktūra kaip po tokia. Tai yra, kada apsimoka vandentiekis, viešasis transportas, gatvių infrastruktūra. Tai vėlgi, vertinant miestą ir periferinę zoną, akivaizdžiai matosi, kad va, tai yra tas istorinė, reiškia, centrinė ir vidurinė miesto dalis, tai yra istorinis miestas ir sovietmečio miestas, kur tie gyventojų tankiai iš tikrųjų yra 30 ir daugiau, kai kur yra ir virš 100 gyventojų hektarų, ir didžiulė periferinė zona, kur tas gyventojų tankis yra labai mažas. Ką tai reiškia, kad infrastruktūra, kuriama šitoje periferinėje zonoje, yra kuriama šitų gyventojų sąskaitų, kurie liko gyventi mieste. Kas vėlgi socialiai nėra iki galo teisinga, nes reiškia, vandens kaina yra ta pati, tos infrastruktūros išvystymas socialiai stipresniam sluoksniui, kuris keliasi į periferiją, kainuoja tiems žmonėms, kurie lieka gyvens atminimas dalyje. Ar kartais atrodo, ar mums reikia plėstis aplamai? Gali kilti tos klausimas, ar Lietuvoje gyventojų mažėja dėl šito, nieko sakyti nebereikia. Tai, na, yra tam tikras lygis gyventojų kokio būstų, tai yra 35 kvadratiniai metrai vienam gyventojui, na, Europos miestas ir panašiai tiek tenka. Jeigu mes savo gyvenimo stiliumi ir pajamomis artėsim prie Europos, mes taip pat turėsim priartėti prie to rodiklio. Ir realiai matosi, kad 14 metais mes dar apie ketvirtį miesto galim pastatyti tam, kad pasiektumėm tą europinį lygį. Tai yra didžiuliai skaičiai. Jeigu įsivaizduotumėt, reiškia ketvirtį Vilniaus, dar galima išauginti su esamų gyventojų skaičių. Ir tada mes tik būsim apsirūpinimo būstų pagal europinį standartą. Tai yra didžiulis potencialas miesto plėtrai. Ir iš kitos pusės didžiulis iššūkis miesto plėtros suvaldymo, kadangi tie kvadratiniai metrai gali atsirasti teritorijose su išvystyta infrastruktūra, su socialinė infrastruktūra žaliom erdvėm, o gali atsirasti stichiškai, kaip dabar formuojasi kvartalai miesto periferijoje. Na ir vėlgi matot, kad jeigu tos statybų apimtys bus tokios, kaip yra dabar, čia dabar šios statybų tempai, tai prie to 35 kvadratinių metrų vienam gyventojui mes priartėsim dar labai negreitai. Vertinant praeitą bendrąjį planą, reiškia, arba tos sprendimus, kurie buvo tada padaryti, reikia, mes vertinam teritorijų rezervą ir realiai įvykus atlėtą. Tai jeigu šitam žemėlapį vėlgi yra parodyta tos teritorijos, kurios buvo numatytos plėtrai, bet liko neužstatytos, tai yra tos gimtomosios teritorijos. Yra teritorijos raudonai pažymėtos konversijai, kurios irgi dar nesikonvertavo. Ir yra tos žaliosios teritorijos apie 2000 hektarų, kuriuose nebuvo plėtra numatyta, nors jos kaip ir nėra gamtinio prioriteto, jos kaip ir galėtų būti statytos. Ir vertinant tą reiškia ribotą gyventojų potencialą, kurį mes turim, ir vertinant tai, kad na, mes galėtumėm dar apie reiškia, tas teritorijas plėtrai numatytas įdėti papildomą apie 17 tūkstančių gyventojų pačiais minimaliausiais rodikliais, tai akivaizdu, kad šitų
teritorijų, kur vienumatyta plėtra buvo 17 tūkstančių hektarų. 2000 hektarų buvo, kuriuose plėtra vienumatyta, 9 tūkstančių hektarų vis tai yra užstatyta. Tai vat, ta 17 tūkstančių hektarų mes dar galėtume papildomai pritraukti gyventojus. Jeigu mes užstatytume visas tas teritorijas minimaliais rodikliais, mes galime papildomai sutarti dar pusę milijoną gyventojų. Tai yra realų skaičių. Ir akivaizdu, kad to niekaip neįvyks. Tai reiškia, naujų teritorijų plėtrai numatyti tikrai nereikia. Ir matyt, esminė žinia, reiškia, kuri galėtų būti pasakyta jau pačio bendro plano rengimo pradžioje, kad tos periferinės teritorijos, kurios nebuvo numatytos užstatymui, neturėtų būti numatytos užstatymui ir toliau. Ir šitoj vietoj vėlgi yra labai daug vilčių ir kartais iš tų savininkų žemės pusės, kurie, na, kaip ir tikisi, kad iki 2015 metų buvo teritorijos, reiškia, ribotam laiko tarpui įstatyti neleidžiama, tai vertinant visas tendencijas, na, tiesiog matosi, kad tiesiog nėra poreikio naujų plėtros teritorijų atidarymo mieste. Vertinant gyventojų socialinį statusą, vėlgi paskutinio gyventojų surašymo duomenys parodė labai įdomią statistiką, kad iš esmės, įvertinant gyventojų sudėtį aplink miestą gyvena ženkliai jaunesni žmonės, negu gyvena miesto centrinėje dalyje. Vėlgi, kuo žalesnė spalva, tuo gyventojai jaunesni, kuo raudonesnė spalva gyventojai vyresni. Akivaizdžiai matosi, kad seniausi gyventojai gyvena senuosiuose rajonuose sovietinės statybos. Tai yra Žirmūnai, tai yra Lazdynai, Karoliniškės, Viršuliškės. Ir toliau jaunėjant, reiškia, rajonams, jaunėjant gyventojų amžius. Tai yra natūralus dalykas, senai žinomas miesto sociologams. Tiesiog iš kitos pusės matosi, kad ir ten miesto centrinėje dalyje, kur yra įvykę nauji projektai, ten gyventojų amžius yra ženkliai jaunesnis. Ir vėlgi mūsų tikslas yra jaunų žmonės neišstumti iš miesto, bet suteikti jiems galimybę turėti adekvačias gyvenimo sąlygas pačiame mieste. Vertinant atskirų gyventojų grupių amžių, vėlgi akivaizdžiai matosi, kad na, pagrindinis vaikų skaičius, jeigu mes galėsim toliau apie socialinės infrastruktūros plėtrą, išlieka tam kompaktiškam miesto branduolyje, tačiau jau periferinėje zonoje yra pakankamai didelių vaikų, kur gyvena 400-500 vaikų, jeigu mes drąsiai galime kalbėti apie būtinybę periferijoje arba kurti infrastruktūrą socialinę, arba kurti sąlygas, kad žmonės tą socialinę infrastruktūrą esančią mieste lengviau pasiektų. Vėlgi, jeigu vertinant vaikų dalį gyventojų skaičių, tai jinai pati didžiausia šiaurės vakarų kryptimi. Reiškia, čia gyvena jauniausi žmonės, čia jau augina vaikus, iš kitos pusės socialinė infrastruktūra nebejotų vaikų centrinėje miesto dalyje. Vertinant kitas socialines problemas, bedarbių skaičius. Ženkliai išsiskiria vėlgi centrinė miesto dalis, akivaizdžiai matosi naujoje Vilnioje. Bedarbių dalis gyventojų skaičių įrodo, kad šiaurės vakarų kryptyje gyvena socialiai stipresni gyventojai negu pietrytinėje dalyje. Taip pat mieste jau ryškėja tam tikros proporcijos, kurias reiks bandyti lyginti ir reiks bandyti daryti tas miesto dalis, kurios dabar atsilieka patrauklesnėmis, kadangi socialinė segregacija veda po to prie socialinių konfliktų. Dar labiau matosi ta socialinė segregacija, jeigu vertinsim gyventojus aukštųjų išsilavinimo dalį gyventojų. Vėl šiaurės vakarų kryptimi miesto centrinėje dalyje ir tuose periferiniuose kvartaluose dalis su aukštuoju išsilavinimu gyventojų yra ženkliai didesnė. Tai reiškia, žmonės turintys išsilavinimą, turintys didesnės pajamas migruoja arba į centrą, arba į šiaurės vakarų kryptimi, tuo tarpu tiesmečių kryptimi, va čia yra Nauja Vilnia, čia yra savininkai, migruoja socialiai silpnesni gyventojai. Ir tik labai nedideli nauji kvartalėliai šitą bendrą taisyklę pažeidžia. Patrauklesnė negu vietos. Kaip jeigu palyginsim tą su žemės kaina, tai čia vaizdžiai matos. Dar viena statistika, kuri rodo gyventojų pasiskirstymą pagal gimtąją kalbą, tai vėlgi matosi, kad kuo žalesnė spalva. Žalia spalva yra lietuviai. Lietuvių dalis gyventojų skaičiui, raudona spalva lenkų kalba vyrauja tarp gyventojų. Matosi, vat, kur jau yra pasklindę miesto gyventojai, tai jau yra kokie nors rastinėlų sodai arba su
pagerbės sodai, kur yra realiai atsikėlę miestiečiai, kur jau vyrauja reiškia lietuviškai. Žmonės, kurie savo gimtąją kalbą vadina lietuvių kalbą, reiškia realiai miesto lygos jos yra kažkur iš vietos. Realiai žmonės miestiečiai gyvena čia. Vienas iš pagrindinių uždavinių, kurį sprendė ir darydami 2007 metų bendrąjį planą, tai buvo daugiafunkciškumo įteisinimas ir pasakymas, kad miesto kad ne žemės paskirtis turi pagrindinę reikšmę, bet Lietuvos mastas. Kad ne paskirtis, bet intensyvumas yra tas pagrindinis rodiklis, jeigu mes kalbame apie vieną kitą įdraugusą paskirtį. Tai buvo toks esminis pokytis, kai mes perėjom prie visam pasaulyje jau 20 metų įprasto teritorijų naudojimo reglamentavimo. Ir be abejo, kad dabar jau teisės aktai reikalauja daryti, pagaliau reiškia mes prisitaikėm prie modernios miesto planavimo. Tačiau iš kitos pusės, kaip jau sakiau, reiškia pasikeitė teritorijų planavimo įstatymas, arba jeigu mes paimsim bendro plano sprendinius ir sklypų struktūrą prie Baltų parko, tai pat ant kiekvienas šitos lygios formos sklypo, tai yra 10 metrų pločio, 100 metrų ilgio, galima pastatyti po 9 aukštį namą, jeigu taip tiesiogiai paimti ir traktuoti bendro plano sprendinius. Akivaizdu, išvengiant į sklypų struktūrą, kad čia nei privažiavimų, nei želdynų nieko nebeliks. Ir šitoje vietoje mes tiesiog fiziškai negalim pagal šito bendrąjį planą išdavinėti sąlygų, rengti techninius projektus. Mums būtinai reikia šitą teritoriją detalizuoti, kad viešingu atveju nebus užkonservuota, kadangi reikalingi kontaktiniai dokumentai, kurie pasakytų, kurioje vietoje čia bus gatvės, kurioje vietoje bus mokyklos, kurioje vietoje bus želdynai. Ir kokia užstatymo struktūra, kokie užstatymo principai galėtų būti tokiose teritorijose. Rengiant bendrąjį planą 2007 metais, mums pavyko sumažinti užstatymo intensyvumą. Tuo metu pagal galiojančius teisės aktus gyvenamai statybai galiojo 2,5 intensyvumas. Mums pavyko jį sumažinti iki 1,6 bendrojo plano sprendinius ir akivaizdu, kad tokie projektai, kur tie intensyvumai yra didesni, kairiai pusėje 2,5, dešinėje pusėje 1,8, čia Vilniaus kvartalai, tokie intensyvumai tapo nebūdėme galimi patvirtinti šitą bendrojo plano. Tačiau iš kitos pusės, reiškia, vėlgi, per tam tikrą laiką susiformavo tam tikros valandos ar skylės, kurias atrado ne visai sąžiningai konkuruojantys instituciniai ir pradėta statyti, kad buvo surastos galimybės tą užstatymo intensyvumo reikšmės spekuliuoti. Tai yra atsirado komerciniai pastatai pagal reiškia, jų apibrėžimą, tačiau gyvenamieji pastatai pagal tą tikrąją funkciją, kuri ten yra. Ir na, čia akivaizdžiai matot, kad reiškia, investicinis projektas komercinė paskirtis būtas per du aukštus. Tai akivaizdus prieštaravimas ir akivaizdžiai matosi, kad žmonės nusipirkę šitą komercinę paskirtį, toliau turės mokėti didesnius mokesčius. Reiškia, už tą paskirtį iš kitos pusės neturės tų gyvenimo sąlygų, kurios jiems priklauso pagal tą mūsų supratimą, kas yra gyvenamosios aplinkos kokybė. Tai. Šitoje vietoje, reiškia, vėlgi, rengiant tą bendro plano sprendinių keitimą, mes turėsim tą užstatymo intensyvumo reglamentavimą, mano galva, suvienodinti, panaikinti tas galimybės priklausomai nuo paskirties turėti skirtingus užstatymo intensyvumus. Toliau, jeigu žiūrėt sprendinių detalumą, tai dabar va, čia toks palyginimas yra, kad dabar bendro plano sprendinys atrodo taip, turėtų atrodyti tam, kad mes galėtume tiesiai iš jo statyti kažkas panašaus į šitą sprendinį. Jeigu čia mes matom tik principinius zonavimo sprendimus, tai čia matome akivaizdžiai užstatymo struktūrą ir gatvės struktūrą ir žalias teritorijas. Tai yra, jau tada tu gali identifikuoti konkrečiai, kokio tipo tas užstatymas gali būti ir kokia užstatymo struktūra, kokie užstatymo principai galėtų būti suformuoti. Bendrajame plane buvo nustatytas prioritetinis tikslas, reiškia sudaryti sąlygas pastovavimą, ekonomiškai, socialiai motivuotam gyventojų gyvenimo kokybės augimui ir teritorinių skirtumų mažinimui. To tikslo siekiam darnios miesto raidos principais ir siekiam padaryti darnią sistemą miesto ir jam būti
saugomų teritorijų. Tai iš principo šitie tikslai bendrieji, jie ir išliks, ir vis tiek gyvenimo kokybė, tai yra pagrindinis mūsų sėtis ir toliau, tos gyvenimo kokybės užtikrinimas tomis priemonėmis, kurias mums suteikia teritorijų planavimo įstatymų galimybės. Tačiau šitos principus mes turėtume papildyti siekti plačiau įtraukti bendruomenę. Ir reiškia, jau tos teritorinės bendruomenės akivaizdžiai susiformavo ir jų siekiai yra žymiai labiau apibrėžti ir jie žymiai atsakingiau vertina pačią bendruomenę, žymiai atsakingiau suvokia tą aplinką, kurioje gyvena. Tai bendruomenių dalyvavimas ir tų sprendimų derinimas su tais žmonėmis, kurie gyvena toje teritorijoje, vėlgi bus vienas iš esminių tikslų rengiant bendro plano sprendimus. Mūsų tikslas yra įteisinti tam tikrus principus atskirose teritorijose, kurie būtų aptarti su bendruomene ir kurie toliau, na, negalėtų būti kvestionuojami atskirai gabaliuką po gabaliuką. Jeigu mes turim aukščio statymo teritoriją, labai neigiamas dalykas yra, kai ten atsiranda daugiau aukščiai statiniai, kurie iš principo iškreipia tą gyvenimo ritmą, gyvenimo tempą, statymo principą. Ir šitoje vietoje tie labiau detalizuoti sprendiniai mums leis aiškiau įvardinti būtent kokie statymo principai, kurios teritorijose bus. Nepaisant to, reiškia, mūsų darnos siekio, vis tik tai segregacija mieste auga, didėja. Čia yra vertint, vėlgi, jeigu pasižiūrėsit, kuo žaliau, tuo geriau, kuo raudoniau, tuo blogiau. Pajamas uždirbančių žmonių santykis su iš pašalpų paramos gyvenančių žmonių skaičiumi, tai vėlgi tas santykis šiaurės vakarų kryptimi yra pats geriausias. Tai, reiškia, miestas akivaizdžiai bėga nuo savo centro gana kryptim ir reikalingos priemonės tam, kad ta miesto struktūra būtų homogeniškesnė. Šituo atveju mes tokį, na, skystantį miestą valdyti praktiškai yra vienintelis modelis, tai yra vienintelis koncentracijos modelis, kuris buvo įdėtas į tikrai galiojantį bendrąjį planą. Ir šitas modelis jisai išliks ir toliau. Geresnio modelio kol kas iš per pasaulyje sugalvojęs nėra. Ir mes matom miestą kaip atskirų centrų sistemą. Tai yra pagrindinis miesto centras ir jį palaikantis periferiniai centrai, kurie aptarnauja būtent periferijoje gyvenančių gyventojų. Tada šituos centrus mes galim jungti greito transporto linijomis, galim juose sutelkti socialinę ir aptarnavimo infrastruktūrą. Ir tokiu būdu kiekvieno poreikio tenkinimui nereikia gyventi pagrindinį miesto centrą. Nepaisant tos deklaracijos, ką mes turėjom, visų investicijų periferiniams centrams labai trūko. Čia vienas iš periferinių centrų, tai yra būtent teritorija šiaurės vakarų kryptimi. Na, jeigu taip pasakius grubiai, tai šalia MIG teritorijos, tai matote, reiškia, čia pastatyti tik tai gyvenamieji namai, nei socialinė infrastruktūra, nei viešos erdvės nesukurtos. Ir netgi tokie projektai, kurie galėjo būti orientuoti į šitą erdvę, na, pavyzdžiui, paminklas Baltijos keliui, akivaizdžiai Rygos kryptimi, galėjo atsirasti ne kaip garso apsauginė sienutė prie Moksleivių rūmų, bet kaip būdas formuoti viešąją erdvę kur nors prie biuro. Ir šitoje vietoje, reiškia, nepaisant visų deklaracijų, nepavyko vystyti šitų periferinių centrų. Jie buvo vystomi vien tik tai privačių vystytojų pastangomis. Savivaldybė labai mažai dėjo pastangų, kad tie periferiniai centrai gautų galimybę vystytis. Istoriniams centrams labai trūko dėmesio. Jeigu pažiūrėsim, reiškia, naują Vilnią, tai yra tik tai memorialas, reiškia, atminimo aukoms ir vienintelė tokia rimtesnė investicija, tai yra buvusio kino teatro rekonstrukcija į Maksimo parduotuvę. Ta prasme, daugiau kažkokių ženklesnių pokyčių, reiškia, naujosios Vilnios miestelėje turi čia tą savo istorinį charakterį ir galim vystyti viešųjų sistemą neįvyko. Tai tikimės šitoje vietoje, kad tą būtent pagrindinio centro ir šešių periferinių centrų, reiškia, sistemą pavyks vystyti toliau ir tikimės daugiau dėmesio būtent šitiem periferiniam centram ir jų savitumui nustatyti ir įtvirtinti. Toliau didelė tema tai yra miesto savitumas ir jo apsauga, tai ką pavyko padaryti su
planų, tai tą miesto sutikimą patiko išsaugoti. Buvo aiškiai apibrėžtos teritorijos, kuriuose galima aukštybinių pastatų statyba ir tas aukštybinių pastatų kalba jau aiškiai formuojasi kaip miesto urbanistinės struktūros elementas. Iš kitos pusės, reiškia, Naujamiestis, Šnipiškės, tos kitos miesto dalys aplinkui, jos taip pat per investicijas įgavo geresnė kokybė negu buvo. Tačiau savitumo bruožai nesusiformavo periferiniuose centruose, vėlgi ta pati šiaurės vakarų kryptis. Ką mes matom, reiškia, matom prekybos centrą PIK ir išpardavimą Akropolyje, tai yra tas ženklas važiuojant į miestą. Tai yra ne vieša erdvė, ne kažkoks, reiškia, miesto identifikuojantis simbolis, o elementari, reiškia, konvencijos jūsų. Ir šitoje vietoje vis tik tai to miesto savitumo formavimo dalykai tose periferinėse zonose, jie yra periferinėse važiavimuose į miestą, jie yra esminiai. Toliau sovietinės statybos rajonai, juos sunku įvardinti jų būseną kitaip negu tokia lėta degradacija. Kadangi ta tiek jų susinešiojimas visos infrastruktūros, tiek ir gyventojų senėjimas, neišvengiamai rodo blogėjančią situaciją šitose rajonuose. Dar blogiau, kad jauni žmonės praktiškai iš tų rajonų tik gavę galimybės bėga. Ir tai yra labai negera tendencija, kuri gali paskatinti po to, reiškia, kritus turto vertai, pačių silpniausių sluoksnių migraciją į tuos rajonus, ką mes turim, reiškia, Naujininkuose kokiuose nors. Ir tada tai jau kelia problemas socialinės. Išorės struktūra. Vienas iš esminių miesto išorės struktūros tolesnio vystymo iššūkių, tai būtent yra ir Baltikos trasa, naujas, reiškia, greitai europinės vėžės geležinkelio įvadas į Vilnių. Tai ta tema neišvengiamai turės atsirasti, kadangi valstybės politikoje buvo dėl to apsispręsta, kad turėtų įjungti Vilnių su Kaunu greitumynis geležinkelis. Tai dabar pat iš to, iš tos informacijos, ką mes dabar turim, tas įėjimas į miestą iš pietinės dalies, po toliau Lydos geležinkeliu pro uostą su galinė stotimi centrinėje miesto dalyje, galėtų būti na, tas kaip ir pagrindinis variantas, kurį mes nagrinėtume. Iš kitos pusės, bendrame tale buvo deklaruota apie bendrus projektus vystymo periferinės zonos, tačiau tai vyko pakankamai sunkiai, netgi vat, buvo numatytas miestas. Papildomas išvažiavimas pro Pilaitę į Kauno kryptimį, tai reiškia su Vilniaus rajonu nepavyko net susitarti, kad ten koridorius būtų Vilniaus rajone išlaikytas realiai, reiškia tas koridorius, kuris buvo padarytas mieste per Pilaitės prospektą, jisai toliau yra užspaustas Vilniaus rajono teritorijos. Dar vienas klausimas, kuris būtų nagrinėjamas, tai yra lėktuvų kilimo tūpimo takas, tai yra numatyta pasakyti lėktuvų kilimo tūpimo taką miesto pietinėje dalyje, pagal galiojančio bendro plano sprendimus. Dabar kiek sulaukim informacijos tiek iš Vilniaus oro uosto, tiek ir iš valstybės institucijų, kad vis tik tai atsiradus naujoms galimybės, to tako pasukimas nebėra aktualus ir galbūt reiškia, vėlgi tai galėtų būti nagrinėjama, ar būtina tas teritorijas toliau laikyti rezervuotas, reiškia praktiškai sustabdyti investicijas šitose teritorijose, ar jas ieškoti naujos paskirties ir naujų galimybių jose, kas iš principo galbūt ir pakeistų tą miesto tokią susikloščiusią na, struktūrinę sandarą. Kai mes pietinėje miesto dalyje turim didžiausią pramonėje ir gamybai skirtų teritorijų plėtros potencialą, jau vienai dėl tų atribojimų, kurias kelia toje vietoje esantį infrastruktūrą. Tam, reiškia, 7 metų bendrajame plane buvo suformuotas miesto greito eismo gatvių tinklas šitos raudonosios linijos, rodo tai, ką miestas realizavo ar realizuoja dabar. Ir iš esmės, na, šitie sprendiniai iš esmės pakeista miesto transporto eismo būklę mieste.
buvo įvykdyta viešojo transporto pertvarka, įvedant greitojo susisiekimo maršrutus, kurie jungia tuos periferinius centrus su pagrindiniu centru stotyje. Ir tai vėlgi, reiškia, kaip ir to daugiacentrio miesto vystymo principas. Kalbant apie tolesnę gatvių tinklo plėtrą, reiktų daryti ryšius rytų vakarų kryptimi, nes dabar turi pakankamai gerą susisiekimo sistemą šiaurės pietų kryptimi, į progresą savo vakarinę aplinkę jau kaip įvykusi faktą, tuo tarpu rytų vakarų kryptimi šitų jungčių akivaizdžiai trūksta. Tai būtų na, tokie sekantis tos didžiosios gatvių infrastruktūros plėtojimo darbai. Kalbant labai apie miesto tolesnį vystymą, mums reikia suvokti tai, kad mes kuo toliau, kuo labiau turėsim spaust privatų automobilį, bloginti sąlygas automobilių stovėjimo, branginti parkavimą, mažinti galimybės atvažiuoti automobiliu ir toje vietoje reikia keisti ir pačią įstatyminę bazę, apie ką mes jau dažnai kalbam, tiek tarpusavyje tarp architektų urbanistų, tiek ir diskutuodami su vystytojais. Iš principo mūsų normos vis dar reikalauja statyti stovėjimo vietas, reiškia, ir mes turim statyti ne mažiau, iš esmės miesto centrinėje dalyje matymas turėtų būti kitoks, statyti ne daugiau. Ir tada tokiu būdu, kuriant tą park and ride sistemą už miesto ribų, galėtume, statant parkingus už miesto ribų, galėtume paskatinti viešojo transporto plėtrą. Kalbant apie tolesnę miesto vystymą, būtent pagal tos pagrindinius transporto koridorius, tas transporto koridoriaus modelis ir yra kaip vienai gyvybingiausias ir racionaliausias miesto plėtros principas, kai greitojo transporto, galingo linijo transporto linija jungia oro uostą, jungia miesto centrinę dalį, kokį nors stiprų traukos centrą periferijoje, Vilniaus atveju tai yra ligoninių miestelis, gali būti universitetinis miestelis, gali būti kokios ekspo teritorija ir aplink tą transporto liniją tikslingomis pastangomis tankinamas miestas. Tada mes galim tiek užauginti keleivių srautą, kad mes galim pereiti, reiškia, nuo troleibuso prie greitojo autobuso, toliau nuo greitojo autobuso prie tramvajaus, ir nuo tramvajaus prie metro, ir tada turim normalią miesto plėtros politiką ilgesniam laikui. Būtent taip vystosi didieji miestai, nepradėti reiktų nuo didelių, reiškia, statybų tų dalykų, kurių mes šiandien akivaizdžiai negalim įgyvendinti nei ekonomiškai pirmiausiai, dėl to, kad nėra pakankamai keleivių srauto, o tą keleivių srautą turi mūsų auginti būtent kryptingai ir tikslingai vystydami miestą. Kalbant apie vienatorio transporto plėtrą, tai didžiausia sėkmė yra įdėkta dviračių nuomos sistema ir iki šiol miestui trūksta magistralinių dviračių takų. Akivaizdus trūkumas iš periferinių rajonų negalime atvažiuoti lokalius centrus saugiai dviračių takais. Ten ypač ta problema didelė, vaikai galėtų mokyklą pasiekti ir patraukus nuvažiuoti dviračiais, deja dviračių takų nėra iš principo, jiems reikia judėti bendrame sraute, o tai tikrai nėra saugu. Ir miesto centrinės dalies. Dviračių takų sistema yra nepatogi, kai kur reikia kirsti, pavyzdžiui, kaip Ozo gatvėje tas, reiškia, greitėjimo juostas, reiškia, ir tas dramliausis vadinamas sankirtas, ir toje vietoje nesaugų nei pėsčiajam, nei dviratininkų, tai toje vietoje yra būtent reikalingi, na, kardinalų sprendimai, kurie galbūt kol kas yra daugiau atveju teoriniai, ir juos reiktų įvykdyti taip pat daug pamilesnėm žemėm. Įgyvendinant bendrąjį planą, 2007 metais patvirtinta buvo inventorizuoti miesto želdynai, tai yra buvo apibrėžti jų plotai, pagerėjo viešųjų erdvių tvarkymas, pradėti jie įteisinti, vis tik tai tas įteisinimas, ypač vietinių želdynų vyko per lėtai, ir iki šiol mes neturim visų želdynų suregistruotų kaip sklypų skirtų želdynams. Ir tai tada sukelia tam tikrą nestabilumo jausmą ir iš kitos pusės, reiškia, tiek gyventojams neaišku, ar šitoje vietoje statys namą, ar tas želdynas, nes mūsų tikslas šitoje vietoje yra, na, kaip įmanoma greičiau tos želdynus inventorizuoti ir įteisinti, kaip atskiruos už želdynus. Pakito, galiojant bendrajam planui, pakito gamtinio karkaso reglamentavimas ir tai iš principo veikia labai keistai mieste, kadangi visas Vilniaus miestas yra
regioninės reikšmės gamtiniame karkase, palei Neries upę. Ir jeigu žiūrėt taip tiesiogiai tos gamtinio karkaso nuostatus, tai ten, kur mes siekiam didžiausios miesto koncentracijos, galima 30% užstatymo tankumas. Tai yra tam tikras absurdas ir, reiškia, mes vietoj koncentravimo paslaugų ir funkcijų turim didesnį išskleidimą po žalią teritoriją, kas iš esmės skatina tik didesnį to gamtinės karkaso, tai tik gamtinio karkaso, reiškia, dalies užstatymą. Vėlgi, bendrame plane nurodyti tie želdynai buvo daugiau principiniai sprendiniai. Ir kai mes toliau atliekant bendro plano monitoringą pažiūrėjom, kiek jie yra konkretizuojami, tai paaiškėjo, kad mes su kiekvienu detaliuoju planu po kelis procentus visų želdynų sumažėja, ne kad nedidėja į didesnėje pusėje. Todėl vėl mes matom, kad iš esmės mums jau bendrame plane rengiant sprendinius reiks konkrečiai įteisinti ir prie šitų. Įteisinti tos želdynus, reiškia nurodyti konkrečias jų teritorijas ir iš šito klausimo daugiau negrįžti, planuojant kitas teritorijas. Vėlgi, želdynų teritorijų paėmimas visuomenės poreikiams taip pat yra didelė tema, kadangi savininkai daugelio atveju nenori jų atiduoti miestui, padovanoti miestui. Iš kitos pusės, kol teritorija nesivysto, jų išpirkimas miestui yra didžiulė finansinė našta. Toje vietoje turim akivaizdžią problemą. Kalbant apie kultūros vertybių dalį, tai ką pagrindinis iššūkis yra šiuo metu rengiamo Vilniaus senamiesčio apsaugos specialiojo plano pilnavertis parinkimas ir jo integravimas į bendrojo plano sprendimus. Mūsų tikslas yra, kad tie du dokumentai veiktų kiekvienas ir nereiktų jų skaityti atskirai, tai yra nereiktų rodyti bendrajame plane senamiesčio kaip didelės skylės. Už kitos pusės senamiesčio specialusis planas numatytų ir tolesnius senamiesčio vystymo, tolesnės galimybės. Jo labiau, kad jame iki šiol yra likę daug pikryžių, reiškia, griautų kampų. Jas taip pat reikia rinkti sprendimas, ką su jais reikia daryti toliau. Socialinės infrastruktūros sprendiniai galiojančio bendrojo plano įgalino tai, kad mes išsaugome tą teritoriją socialinės infrastruktūros plėtrą ir buvo padaryta visą mozaiką tų oranžinių teritorijų. Tačiau, kalbant apie trūkumus, tai akivaizdu tai, kad vaikų darželių trūko, ypač trūko tose periferinėse zonose, jeigu ne privatūs darželiai, tai iš viso ten būtų didžiulė problema buvus. Iš šitos pusės galiojančiame bendrajame plane buvo numatyti bendruomenių centrų projektai, pirmiausiai tuose periferiniuose centruose, tai yra jie liko taip pat neįgyvendinti. Kalbant apie socialinės infrastruktūros plėtrą, turim savo aiškiai pasakyti, kad na, dabartinė socialinė infrastruktūra, tai yra darželė arba mokyklos, dengia tik tai kompaktiškai užstatytą miesto dalį. Ir naujų mokyklų plėtra periferinėje miesto dalyje yra sunkiai tikėti. Tai yra gyventojai, kurie ten išsikėlė, turėtų ir neturėti didelių vilčių, kad kažkur artimiausių pasiekimų spindulių atsiras mokyklos, kad jau tokiu atveju reikia pastatyti, na, kaip minimum 11, tai yra visų mūsų pinigai, kurių mes neturim. Iš kitos pusės, reiškia, miesto centrinėje dalyje yra pakankamas vietų mokyklos skaičius. Tai toje vietoje reikia galvoti ne apie naujų mokyklų statybą, bet apie vaikų pavežėjimo į mokyklos organizavimą, tai yra ta vokiška šulbusų sistema, jinai galėtų būti viena iš galimybių, kaip užtikrinti geresnės gyvenimo sąlygas būtent šeimoms auginančioms vaikus. Su vaikų darželiai situacija, jeigu kalbėti apie jų pasiekimumą, apie šalis yra dar prastesnė ir, kaip sakiau, tik tai privatų darželiai gelbsti tą situaciją, kuriant vaikų darželių infrastruktūrą, kur tik paskutiniu metu dabar pat yra inicijuojami projektai būtent tos įsaugotos socialinės infrastruktūros teritorijos darželių plėtros. Turim didelę problemą su gyvenamųjų teritorijų planavimu. Čia pat yra keletas patvirtintų mūsų detaliųjų planų. Vilniuje ir jeigu pasižiūrėjus, reiškia, tai jie vis tik neprimena Dublino priemiesčių, kuris taip pat yra garsus, reiškia, savo plėtra į periferiją, kur tie akivaizdžiai matosi, kad yra pagrindinių gatvių struktūra, šalutinių gatvių struktūra, aiškiai išreikšti žalieji plotai, intarpai tarp gyvenviečių, jis labiau vis tik primena kokio nors, reiškia, Mozambiko sostinės priemiesčius, kai
yra vystomas įstikiškai pagal esamas žemėlapio ribas ir formuojasi tokia neaiškios struktūros, reiškia, klaidi priemestinė struktūra. Ir pat jeigu pasižiūrėjus, reiškia, kokį nors mūsų patvirtintą planą priemestyje, paaiškinti žmogų, kad atvažiuoti į kokį nors, reiškia, kampą, būtų labai sudėtinga tą padaryti BGPS. Tai labai liūdna, bet 21 amžiaus, reiškia, planavimu mes esam priartėję prie silnai įsivyščiusių žvalgų. Aplamai gyvenamųjų teritorijų plėtra yra pagrindinis miesto plėtros potencialas. Ta akivaizdžiai mato, tas akivaizdžiai matosi už skaičių. Mes turėtumėm patikslinti šitų teritorijų poreikį. Turim nustatyti ir patikslinti galimybę sodų konversijos į gyvenamus kvartalus, kadangi dabar jau visiškai akivaizdu, kad sodų kvartalai nėra sodų kvartalai, tai yra normalūs gyvenamieji kvartalai, tačiau visiškai neturintis galimybių plėtoti infrastruktūros. Dar vienas dalykas, ką reiks padaryti su nauju bendruoju planu, su naujoju versija, tai vis tik skatinti individualiam namui konkurencingo būsto statybą mieste. Tai yra sudaryti sąlygas jauniems žmonėms gauti jų lūkesčius atitinkantį būstą, ar normos būdu, ar reiškia, sudaryti sąlygas jiems įsigyti, būtent centrinėje miesto dalyje. Sieksime skatinti tuos vystytojus, kurie sugebės pasiūlyti šitą būsto modelį. Būtent tokiu principu buvo sustatyta plėtra į priemiesčius Olandijos miestuose. Na, čia pavyzdžiui, kad yra Amsterdamo pavyzdys, tai yra daugelio atveju municipalinis būstas, kiekvienas turi savo įėjimą, kiekvienas turi savo nedidelę terasėlę, bet kartu tai yra pilna infrastruktūra kvartalai, kur yra galimybės, reiškia, į miestą nuvažiuoti tramvajumi ir turėti visą reikiamą socialinę infrastruktūrą. Tai tokiu būdu šituo keliu, mano galva, reikėtų eiti mums, reiškia, tiems žmonėms, kurie mėgsta individualizuotas erdves, tą, ką mes matom pagal daugkartinės miesto plėtros tendencijas. Dar vienas dalykas tai yra namų rajonų renovacija. Šitoje vietoje mes tikrai turėsim turėti didelę diskusiją ir būti pakankamai drąsūs, kadangi, kaip rodo tos tendencijos, kurios yra dabar, jauniems žmonėms šitas būstas, sovietinės statybos rajonas yra nepatrauklus. Tai yra jie akivaizdžiai sensta ir na, to nepatrauklumo priežastis tai yra kelias. Reiškia, visų pirma, tai nesaugi pati rajonų struktūra, tai yra atviri kiemai. Nėra vietos, kur štaugiai išleisti vaiką, jis gali nubiguoti į gretimą kiemą, kuriam gali pasiūlyti, ką nors negalima. Iš kitos pusės, pačio būsto struktūra nelabai tinka su laikiniai šeimai, kai reikalinga didesnė dviejų šeimų praleisti laiką kartu, kai gyvenamasis kambarys reikalinga, jeigu pasižiūrėsim dabartinius būsto plėtros projektus, labai dažnai su gyvenamojo kambariu integruota virtuvė, kad visa šeima galėtų būti vienoje vietoje ir valgio gaminimo metu. Ir reikalingos tam tikros terasos, reikalingos lodžijos, žiemos sodai, tai yra tie dalykai, kurie reiškia, na, padaro tą būstą patrauklesnį. Deja, mūsų dabar renovacijos programa viso šito neremia. Mes vėlgi Vilniaus plane, kai darėm žirmūnų renovacijos pasiūlymus, tai matėm galimybės, pavyzdžiui, praplėsti virtuvės, padarant valgomųjų zoną žiemos sodose. Deja, bet mūsų valstybės politika neremia tokių projektų. Iš kitos pusės, jeigu pažiūrėsime, reiškia, ten gyvena daugiausiai pensininkai, tai jiems patiems viso šito nereikia. Jeigu nebus tai padaryta stipriau, pritraukiant savivaldą, pritraukiant galbūt, reiškia, privačius vystytojus, labai sunku tikėtis, kad tie rajonai ir atnaujinti bus pilnavertiškai. Ta, ką rodo, pavyzdžiui, Lietuvos vokietijos patirtis, kur nebuvo stipresnių investicijų, didesnių perplanavimų, tai jiem po to teko griauti tuos renovuotus rajonus, vis tiek gyventojų iš jūsų kėlė. Tai šitoje vietoje vėlgi turim, reiškia, visų tikslinių lėšų panaudojimų ir reiktų galvoti, kaip tuos gyvenamosius rajonus pakeisti, kad jie taptų patrauklesni, pirmiausiai jauniems žmonėms. Didžiulis potencialas yra konversinių teritorijų. Tai yra tos teritorijos, kurios buvo naudojamos pramonės paskirčiai, kurios yra prie pat miesto centrinės dalies, prie pat miesto senamiesčio. Mes jau turėjome apie 150 hektarų. Vertinant visas yra apie 500 hektarų mieste teritorijų, kurios nesiglenčia miestui į išorę, neužima žalių teritorijų, gali būti grąžintos į miesto plėtrą būtent kaip vadinamieji brownfieldai. Rudosios teritorijos, tai yra, reiškia, atgal
gyvas. Na, kaip didžiausias toks neatrastas rezervas, tai galim paimti kokio nors Savanorių prospekto pavyzdį. Tai mes turim greta draustinį su puikia gamta, turim Savanorių prospektą su visai išvystyta infrastruktūra, turim tarpą tarp Savanorių prospekto ir upės, turim nerį, kitoj pusėje turim bučių mišką, ta prasme tarsi didelį teritoriją gyventi iš kitos pusės, tai iki šiol taip yra mūtinės sandėliai. Tai va, viską toj vietoje vis tik tai reiktų rasti efektyvesnį ir labiau visų miestiečių interesų atitinkantį tų teritorijų panaudojimą. Šiaurės miestelio prieigos ir reiškia vėlgi tas pats potencialas, kuris yra prie pat senamiestė, prie pat, reiškia Paupio teritorija, toliau Markučių, visa pramoninė zona. Tai yra tos pačios plėtrai patraukliausios teritorijos, kurias reiktų grąžinti atgal į miestą. Daug diskusijų kelia prekybos centrų plėtra mieste, tai vėlgi akivaizdu paskutinių metų iššūkis ir šitoj vietoj vėlgi galiojančių bendro plano sprendiniai nediferencijavo prekybos centrų. Dabar galima akivaizdžiai pasakyti, kad yra na, tarsi du tipai tų centrų, tai yra užmiesčio tipo centras, na tai va kaip šitas garsusis reiškia geležinė vilko ir Žalgirio gatvių sankryžoj, kuris pasitraukė nuo užstatymo, reiškia nuėjo tarsi į antrą planą, tada kad pakviesti lankytojus pasistatė, reiškia, saugingų formų trifidą iš filmo su Tomu Cruise'u, reiškia, apie pasaulį karą, tam, kad mes jį matytume ir privažiuotume prie jo, tai na, toks yra tipiškas užmiesčio tipo prekybos centras, kuris turėtų būti kur nors mišiolą, o ne centriniai miesto daly, kur na, turėtų būti pertraukti ir reiškia, įėjimai į pastatus ir patys pastatai prie gatvių, kur formuojasi, reiškia, daugiau socialinio interesą ir kur mes turėtume normaliai suformuotą miesto struktūrą. Tai šitoje vietoje prekybos centrus akivaizdžiai reiks diferencijuotis, išvelgiant į jų tipologiją. Ir tokie centrai, kurie kuria uždaras viešas erdves, kurie kuria galimybę socialinės veiklos prekybos centruose, šitie centrai galėtų būti statomi į centrinį miesto dalyje. Akivaizdu, kad mes nepatokėsim šito, reiškia, to pasirinkimo, kuris buvo padarytas prieš 15 metų. Tačiau iš kitos pusės tos užmiesčio prekybos centrus mes neturėtume įsileisti centrinę miesto dalį. Inžinerinės infrastruktūros, kurios vėlgi ten yra didelis iššūkis miestui, mums reikia peržiūrėti prioritetus. Mes dabar labai daug plečiame inžinerinius tinklus į periferiją, tuo būdu didiname periferinių teritorijų patrauklumą, tarsi restauruojant patį savo. Reikėtų diferencijuoti miesto teritoriją skirtingas zonas ir toms skirtingoms zonoms nustatyti skirtingas reiškia plėtros įmokas, kurios neišvengiamai ateis pagal infrastruktūros plėtros įstatymams. Tiek tikimės, kad tas įstatymas bus priimtas ir savivaldybė gaus įrankį, kaip galėtų vystyti savo infrastruktūrą. Taip pat reiktų peržiūrėti energetinės sistemos situaciją, kadangi yra vėlgi pačiame miesto centre Savanorių žiedas Vilniaus antrasis TECas, iki jos ateina geležinkelis ir šitoje vietoje reiktų pagalvoti, ar iš tikro reiškia, yra tikslas laikyti vieną iš pat tą pagrindinę miesto reiškia, energetinę šildį pačioje centrinėje miesto dalyje ir tuo būdu vėlgi trukdyti dideliai to paties Savanorių prospekto atsinaujimui. Tai dar mes turim daugybę naujų duomenų. Dalį aš jums parodžiau, tai yra būtent paskutinių gyventojų surašymo duomenys. Mes galime matyti, kokio tipo žmonės, kur gyvena, kokios socialinės padėties, netgi matyti, iš kokių pajamų jie gyvena. Ir tie duomenys, aišku, yra nuosmeninti, tačiau leidžia mums pajusti būtent konkrečių vietų gyventojų problemas ir į jas daug tiksliau reaguoti. Tai vėlgi bendro plano sprendiniai tikrai turės būti patikslinti, išvelgiant į tuos turimus duomenis. Reiktų aiškiau apibrėžti miesto plėtros prioritetus ir nustatyti gyvenimo eiliškumą ir terminus. Mes dabar turėjom labai daug prioritetų, tai iš esmės išeina, kad kai turiu labai daug prioritetų, tai tarsi neturi nieko. Tie prioritetai turėtų būti aiškiai sudėstyti eilėje ir toliau miesto strategijoje planuojant numatyti jų įgyvendinimo eiliškumas. Ir šitoje vietoje vėlgi siūlysim, kad vis tiek reiškia, būtų numatytas tolesnis vidinių jau užstatytų teritorijų efektyvesniam naudojimu ir toms naujom vystomom šiaurės vakarų rytų kryptims. Tai va tos reiškia, išvadų visų išvadų reiškia tarsi apibendrinimas būtų, kad tada ekspertai, kurie vertina bendro plano įgyvendinimą, sukūrė, kad
detalizuoti sprendinius, tai yra pagal galiojančius teisės aktus, kad mes galėtumėm jau tiesiai metus įrenginių eiti prie statybos projektų. Toliau turėtumėm kompleksiškos renovacijos politiką suformuoti ir rekonstrukcijos sovietinių rajonų, nustatyti išraiškos formavimo reikalavimus, tai yra savitumo atskirų miestų dalių formavimo. Rinkimo metu reikia sukurti bendradarbiavimą su bendruomenėmis platformą, tai yra elektroninis bendravimas ir toks bendravimas, kaip mes darom šiandien praktiškai tokį didelį bendravimą susirinkimą. Konkretizuoti plėtros prioritetus erdvėje laikė, ką tik apie tai kalbėjom. Reiktų padaryti, kad su dabartiniais teisiniais reikalavimais bendro plano sprendiniai neturėtų konfliktų. Tai va, jeigu labai taip koncentruoti, kad privalome tuos darbus, kuriuos leidė, kurie mūsų laukia. Iš esmės, darbai tik prasideda, dabar kaip tik yra pritarta bendro plano rengimo programai, yra pradėta rengti esamos būklės analizė, tariame toliau sustatyti bendro plano metodikos principai, įvyks gyventojų apklausa ir tai bus tas startas, nuo kurio mes pradėsim, kai tik tai bus kažkokie dar patiksinti esamą būklės duomenis, mes juos viešinsim ir stengsime tą daryti, kiek įmanoma visai, kad būtų galima pateikti ir savo pasiūlymus ir pageidavimus ir nepritarimus ir pritarimus taip pat. Tai dėkui už dėmesį ir pabandysiu vandens neturim, mes tai profesuojame. Tai kada aš skaitau teritorijų planavimo įstatymą, nu, kažkaip man sunkiai jis ten skaitas, jis reikia toks nelabai koksai, bet dėl reglamentavimo klausimo, bet jeigu neregime, jeigu bendrajame plane yra naudyti visi teritorijos planams privalomi teritorijos tvarkymo reglamentą, tai aš matau čia tris dalykus, reiškia, tris galimybės. Pirma galimybė yra bendrajame plane nenumatyti šitų reglamentų, daugiai iškiai reikalauti rengti detaliuosius planus. Vėliau tai būtų įmanoma, todėl kad mes šiandien tai nors išleidome, bet ir normatyvus teritorijų planavimą. Tai kai mes 7 metais jų neturėjome, tai šitie reglamentai jie buvo kaip išsigelbėti, nes dabar jie gali ir nebūti. Antras variantas galėtų būti dalinai numatyti reglamentus, o dalinai nenumatyti. Nes bet kokį atveju bendrajame plane išnagrinėti kiekvieną sklypą nepavyks. Reiškia, tai tas funkcinio zonavimo principas, reiškia, ir iš tikrųjų yra teisingas ir visur taikomas, bet detalumas jo galėtų būti visiškai skirtingas. Tam tikrose rajonuose, kur problemų nėra, galėtų būti reglamentai, kad statykime pagal statybos projektus. O ten, kur mums labai svarbu ir mes nežinome iš tikrųjų, kaip turėtų būti tų reglamentų, paprasčiausiai nenumatyti. Reiškia, to pačiu metu reikalauti rengti didelius planus ar kitus teritorijų planavimo dokumentus. Tuo labiau, kad vidinių teritorijų rezervas ir jo panaudojimas bet kokiu atveju iš tikrųjų konfliktinė situacija sukels. Tai kaip pats manai, ar visgi reikėtų šiandien įvykti ir labai labai stipriai pagalvoti tą metodiką, nes nuo tos metodikos matomai tą visą sėkmę bendrojo plano keitimą priklausys. Man tikrai patiko tavo pasiūlytos galimybės priversti rengti didelius planus, bet iš kitos pusės yra ta nuostata, kad jeigu detalių plano nėra, tai bendrojo plano sprendiniai galioja tiesiog. Bet šiaip prasme tada gaunasi, kad mes dabar, pavyzdžiui, turim daug tokių teritorijų ir mes esam priversti išduoti projektavimo sąlygas, būtent vadovaujantis bendrojo plano sprendiniais ir aplinkinių teritorijų statymo intensyvumais, principais ir yra dar sunkiau, kai ten aplink šis nieko nėra. Tai tada, reiškia, turėti labai yra blogai, kai tu esi priverstas turėti na pačius, tada rašyti pačius didžiausius reglamentus. Tai iš tikrųjų man ta mintis, kad mes turėtumėm galbūt tą diferencijuotą bendrojo planą, iš tikrųjų tos vietos, kurios mes galėsim detalizuoti. Ir galėsim detalizuoti ne vien tik tai ta prasme, kad mes galėsim fiziškai žinosim, kaip detalizuoti. Jos galėtų būti detalizuotos, ypač turint omenyje tą pagrindinį miesto centrą, tas reiškia pagrindinės plėtros kryptis. Pagrindinės plėtros kryptis ir iš tikro palikti tam tikras neapibrėžtas teritorijas, kadangi, kaip patirtis rodo, jeigu tu kažką suplanuoji ir ta
organizuojasi po 15 metų, vis tiek nepataikė. Tai vienas pasimėgis. Daug iš tikrųjų lemia socialiniai ekonominiai faktoriai, bet mano galva, mes to žmogaus faktorius truputėlį pasigardam tolumant. Tai šiaip kiti miestai tokie, kaip Barcelona ir kiti, reiškia, jie. Skirtas, kam prioritetas, ar galėtų, pavyzdžiui, kokį moto reiškia pasakyti, va šitam darbų planų keitimui? Na, taip steigiai nesugalvosiu, bet kitam pristatymui tikrai pasakysiu. Labai gerą pristatymą. Kas nors, štai irgi galėtų paklausyti. Prašau. Mes diskutuojam dėl Vilniaus plano, bet yra toks Lietuvos bendrasis planas, kuriam yra toks elementas kaip Vilnius Kaunas Trimiestas. Sakykit, prašau, ar šitas dalykas mūsų bendrajame Vilniaus bendrajame plane atsispindės? Ir antra, kad jis ten kažkas būtų gyvybingas, tai reikėtų pajungti centrinę valdžią, nes tai yra lėšus, tai yra sprendiniai. Sakykit, ar taip kūrėjai nusiteikia, kad bendradarbiaus su centrinė valdžia su Kaunu, kad jis kresnės galėsim, toks galima, jeigu greitas būtų geležinkelis iš Pilaitės į Kauną, tai galima iš Pilaitės Karmėlavos aerouostą pasiekti greičiau negu mūsų aerouostą. Kaip iš to jūs galėtų? Tai iš tikrųjų Lietuvos šansas. Didžiausias yra ne tik didymestis, bet rinkiamestis. Pasme, Vilnius, Kauno, Klaipėda, tai yra tie miestai, kurie turėtų valyti visą Lietuvos ekonomiką ir infrastruktūrą, tarp jų turėtų būti tokie, kad mes be jokio varko galėtume iš vieno miesto peršti į kitą. Aš neturiu tos skaidrės dabar su savimi, kurie Olandijos bendrąjį planą vaizduoja kaip 5 smagračių sistemą. Iš esmės, 5 darbų sistemą, tai vienas darbas palaiko kitą. Ir Vilniaus Kauno, kur išvietas plėtra ir ypač infrastruktūros plėtra, kad iš tikrųjų galėtų per pusvalandį, per 40 minučių iš vieno miesto centro ir kito miesto centre, padarytų tai, kad tau nebesvarbu, kur tu gyveni, iš esmės tu galėtum gyventi viename mieste, tai kas yra įprasta Olandijai, kurį turi iš tikrųjų. Bendro plano reikalai, dėja, bet tai yra per mažai diskutuojama. Iš esmės, labai teisinga mintis ir teisinga pastaba, kiek jie atleis mūsų galimybės, mes akivaizdžiai stengsime bendrauti su Kaunu, su centrinė valdžia, bet na, šitoje vietoje kartais tas bendravimas sunkiai pavyksta. Paskutiniai pavyzdžiai ir to dvimesčio rodo, kad na, tas bendravimas tikrai būdavo toks sudėtingas. Pagrindinis iššūkis tai yra ir Baltikos projektas, Vilniaus integravimas į Baltikos trasą ir efektyviausios reiškia trasos sujungimas tarp Vilniaus ir Kauno. Aš sakiau, aš darau kitą variantą, jeigu jūs sakot, aš mielai dar padiskutuočiau apie tai, kuris yra geresnis, bet tai matyti yra bendro plano rengimo eigoje, kad dabar neturėtume teisės į techninę diskusiją. Reprezentatyvi taip pat. Diferencijuota reprezentatyvi, tai yra bus iš atskirų
diskutuoti bendro plano temomis, teikti pasiūlymus ir iš kitos pusės, reiškia, profesionalai galės matyti ir atsakyti į tuos, reiškia, pasiūlymus, kurie ateis. Dabar mes panašiai bandom su Lukiškių aikšte. Galiu sakyti, kad iš pradžių buvau pakankamai skeptiškas, bet taip įsisiūbuoja šitas reikalas ir dabar dieną kalbamės po kelis pasiūlymus. Tai rodo, kad tos naujos priemonės, jos pakankamai gerai veikia. Ir aš įsivaizduoju, kad tai bus ir normalus bendravimas su žmonėmis seniūnijose. Ir taip pat elektroninėmis priemonėmis, reiškia, bendravimas su gyventojais ir jų vadovais. Prašau. Norėjau paklausti, minėjo rytų vakarų kryptimi nėra pakankamai išvystyta susisiekimo infrastruktūra dabar. Ko realiai trūksta tai infrastruktūrai dabar? Ar čia yra susiję, sakykime, su to Balsių tilto projektu? Ne, Balsių tiltas jis toks, jo jis ten, reiškia, galėjo čia bendrajame plane yra pakankamai ten trečiai ar ketvirtais. Tai pirmiausia yra Šiaurinė gatvė ir Mykolo Lietuvio gatvė, kuris sujungtų šiaurės vakarų centrą, tai yra Ukmergės plentą su geležinė Vilko gatve ir išeitų prie Santariškėmis. O Šiaurinė gatvė, tai jinai eitų tarp Šeškinės ir Pašilaičio rajonų, aukštos įtampos trasa dabartinė ir čia ten šiuo metu jau yra baigiamas rengti techninis projektas šitos gatvės. Dabar nepameluočiau, man labai Ukmergės gatvės, nes būtent šitos jungtys reikalingos tam, kad efektyviai pradėtų veikti vakarinis aplinkelis. Priešingu atveju vakarinio aplinkelio, jeigu neturėsim važiavimo iš Vatumėnų rajonų rajonų, tai naudosis tik, kad išėjami gyventojai važiuodami į Kauną, grubiai pasakė. Nes reikia jungčių, kaip iš miesto rajonų patekti tą vakarinį aplinkelį. Priešingu atveju jis nereikia traukti. O sakykit, ar kas su rytinio aplinkeliu, kas nors planuoja, net iš, sakykime, Švenčionių krypties, kad iš tenais? Ten yra tikrai tolimieji aplinkeliai ir tiek, kiek vertinami srautai yra, tai užtenka tų tolimesnių aplinkelių, tai yra to tolimesnio krašto, kaip jau žiūrėjo. Buvo numatytas kažkada miesto planuose, reiškia, aplinkelis vieną Švenčionių plento per Grobalsius, todėl per Verkių regioninį parką, Panerginės draustinį. Ta prasme, tai ką parodė miesto srautų modeliavimas, kad ten srautai yra labai maži. Ta prasme, tranzitinio transporto beveik nėra, kuris tranzito važiuotų. Ir tuo būdu to aplinkelio netikrai yra čia modeliavimo, kad nebuvo atsisakyta. Nemanau, kad nauji tyrimai parodys, žemės yra reikalingas atgimties, o tolimesnių kelių tinklas per nereikšinė jis egzistuoja dabar. Aš turiu klausimą, noriu pasimėti, nes tarp avarijų, progos ir daugelį šių metų turime istorinę šiaurinę Kamišniškėse. Ar iš tose bendruomenė bendrauja, tikriausiai Vilniaus miesto bendruomenė, nes mes net visi statiniai vidiniai ryšiai Vilnių prasmų, ir yra vidiniai statiniai prie neryšiai Vilnių prasmų. Ir va, tarkime, mes pastoviai kovojame daugelis problemų susispręstų vien per tai, kad nesvarbu kokios paskirties pastatas.
arba kurio mes sieks. Nes todėl reikia suvokti, kad ne visos miesto dalys lieka status quo. Kai kur reikia keisti, kai kur reikia intensyvinti. Ir toje vietoje tą mes pasieksime per diskusiją, per kompanijų rengimo metu. Neturėtume tikėtis, kad kieks nesikeitė. Dar svarbus klausimas vienas dėl aukštybinių, jeigu galima. Ar galiu paminėti? Galiu klausimą. Prašau, ar tai vienintelė vieta vis tik tai manoma jūsų matymo, sakykime, nuo plano rinkėjų būtent dešinysis krantas, pats, sakykime, tas K18, daug čia diskusijų viešoje, tai sukėlęs projektą. Ar svarstomas taip pat alternatyvos, sakykime, kažkur tai Spilaitės prospektu, ten už spaudos rūmų, kaip jūs čia matote klausimą? Tai jeigu žiūrėti dabartinį bendrą planą, aš dabar, kad nepamėluočiau, bet dvi vietos tai tikrai yra, tai yra būtent fotografijas tas aplink spaudos rūmus ir būtent dešinysis krantas, ta teritorija, kur mes esame pat čia. Tas teritorijas, aišku, reiks konkrečiau apibrėžti, kadangi ir bendro plano sprendininkų surengėme tikslesnėme mastelėje, matyti šitos zonos, jeigu galbūt galėtų padaryti ir tą mastelį. Kad yra būtų klausimų, patenka, nepatenka, reiks reglamentuoti detaliau. Taip pat mieste buvo parengta koncepcija, kurie iš principo apibrėžia ir kitose vietose pastatų aukštesnių negu 35 metrų statybos galimybės. Tai buvo akcentuota, kad dar būtų galima analizuoti keletą periferinių centrų šiaurės vakarų kryptim, šiaurės kryptim. Bet matyt, čia yra tolesnių diskusijų objektas, kadangi realiai tos koncepcijos jos nesirealizavo. Tai rinkimo metu reiks įvertinti ir pasižiūrėti. Daugiau dėl to, kad atsiprašau vieną klausimą čia, pakankamai liečiasi. Kiek man ten pavyzdžiui nagrinėti iš kitų įstektorių planavimo svetimo redakcijas ir pastatyminius aktus, tai aš ten visada pasigėdau tos urbanistinės dimensijos, architektūrinės dimensijos. Ką galvojate keisdami šitą bendrą planą? Kaip jūs girdėjate erdvinį architektūrinį urbanistinį klausimą, atspindės reglamentuojant, nustatote planą bendrajame plane? Ar iš viso turi būti tavo matymą, kad turi būti? Man atrodo, bent jau svarbiausias miesto dalis turi būti, aš jau tą bandžiau sakyti, tam tikri savitumo dalykai, jie galbūt nebūtinai bus įdėti į patį bendrąjį planą, bendras planas gali nurodyti. Ką dar reikia padaryti, kad tą savitumą apibrėžti. Nes vėl reikia suprasti, jeigu mes kažką įdėsime į bendrą planą, tai paskui pakeisti bus pakankamai sudėtinga. Tai mes turime apsispręsti apie tuos dalykus, kurie tikrai turi būti. Būtų labai smagu pamatyti būtent tą trečią dimensiją bendrajame ir iš tikro, kad atsirastų erdvės dydis, ypač tose labiausiai degančiose teritorijose. Galbūt kai kurie reglamentai galėtų būti labiau smagūs. Tai mes kalbėtume, pavyzdžiui, apie ten patrauklesnių erdvių formavimą, prekybą į pirmuosius aukštus. Galėtų būti papildomai reglamentai skatinantys jų atsiradimą. Tai šitoje vietoje, aišku, galutinių sprendimų nėra, tai yra metodikos klausimas. Bet kaip tai galima tą padaryti, iš tikrųjų, labai lengvai, ko negalima buvo anksčiau. City of Vilnius has a huge amount of heritage, very important, and
not many cities have such a beautiful heritage like Vilnius. It would be a big shame to lose those things. So that's my question, how to protect the community point of view. Atsakysiu turbūt dviem kalbom. Pirmiausia, kad pas lietuviškai, kad aš bandžiau šitą dalyką paaiškinti, kalbėdamas apie tai, kad vis tik mes sieksim kiek įmanoma įtraukti bendruomenės, kiek įmanoma labiau lokalizuoti bendro plano sprendinius. Dėl to, kad siekti, kad jie kuo labiau atitiktų vietos specifiką. So, what we could actually do is we should do with the recommendation in the master plan so detailed that it would respond to real situation in the area. Of course, the main area what the companies and developers are separating is using one recommendation system and then doing another thing. So that's in commercial buildings. So they are building commercial buildings and putting flats inside. So I think that this is a very important thing. And if we do fair implementation, it will also make concurrence in the market fair. Because now wins unfair people and unfair developers more as the fair ones. So actually this thing we should eliminate totally. So I think that the recommendation of equal intensity to all the functional uses should be one of the things. The other thing is that we should do the recommendation as close to the reality as possible. Or if we foresee some changes, the recommendation must be as high as it is possible to achieve with such changes. For example, if we really allow increased density in some areas, because definitely not everything will stay the same as it is now. So I think we really do have tools. We need participation of people, and this participation should be productive, not counterproductive. And then we could achieve the results. If we have conflicts, then it could happen we don't have any results. So I see this procedure as a possibility for the community to get the thing they want. And this result will be as good as we, as good people are. Yeah, I agree. And I think it's important that the construction companies have a way of building and making a profit, but also that the communities protect the real heart of the community in their streets. So thank you. Yeah. Dabar jūs pradėjote paruošimą etapą bendro plano, kad aš vis dėlto planuojama pabaiga. Galima klausimą du. Labai trumpai pasakysiu, kada pabaiga pagal grafiką yra pusantrų metų. Pirms atsisiu, turiu komentarą ir sakysiu, žinot, mes turim tokią problemą, kad mes norim laiko ir norim labai greitai. Vaikas geras išeina per 9 mėnesius. Jis gali išeiti per 7, bet bus labai geras. Dar reiks palaikyti inkubatorių 2 mėnesius. Tai vat aš labai norėčiau bendro plano gero, išdiskutuoto ir išsvarstyto. O ne padaryto skubotai, uždaryto keliu. Tai vat šitoje vietoje mes, matyt, dar turėsime politinių diskusijų ir aš manau, kad matysis, kaip mums seksis dirbti ir kaip seksis, reiškia, bendrauti ir kaip seksis rasti tos politinius sukūrėjus. Šitoje galima įklausimas ir mūsų palaikymą, kaip komisijų turėsite tikrai. Ačiū. Prašau. Kokia yra bendrojo plano numatomi pakeitimai ir kokie yra tikslai šiuo metu išsikirti? Man atrodo, kad pristatymas buvo apribai. Prašau, kiti. Tai prašau, du klausimus noriu pateikti. Iš aplinkos komisijos esu darbas. Kai buvo svarstamas pas mus bendrasis planas iki 2015 metų, tai mūsų komisija nepritarė ir pateikė argumentus, kodėl, kad nereikalingas yra
šiaurinės gatvės tiesimas. Prieštaravime buvo ir gamtosauginiai, ir taip pat laikėm, kad nėra ir būtinybės jos. Antras klausimas, tai irgi mūsų komisija, svarstydama Šnipiškių viziją, pasisakė prieš daugiaukščių ir negyvenamosios paskirties, o komercinių ir kitokių pastatų sangrūdą ir plėtimą tarp Konstitucijos prospekto ir upės gatvės. Dabar ką mes matom, tai yra didžiulė sangrūda šitų pastatų, jie didėja, jie užkimšo reiškia upės gatvę individualiniu transportu ir dabar to neužteko. Dar girdintas nustatoma dar vienas dėlbūtis, Libeskindo reiškia šitas projektas. Aš laikau, kad visiškai nėra nei socialinio, nei urbanistinio pagrindo toj vietoj, kad išauktų toks viešbutis. Ir dar noriu priminti, kad toj vietoj, kuri aiškina, kad jinai apleista, ten architekto Paniko ir kartu su Norvegijos firma buvo paruoštas žaliasis praėjimo takas. Reiškia, laipteliai, praėjimai ir šalia. Gal nepradėkim diskutuoti apie konkrečius sprendimus, bet akivaizdu, kad planavimas tai yra interesų suderinimas. Ir kitoje vietoje yra interesai gamtosaugos, yra interesai miesto plėtros, yra interesų vykdytojų, iš kitos pusės yra pačio miesto konkurencingumo interesas. Ir aš manau, kad tie sprendimai, kurie buvo padaryti atsakingai ir įvertinus visas aplinkybės. Nemanau, kad atsisakius Šiaurinės gatvės investicijos į vakarinį aplinkelį atsipirks. Manau, kad tada tai bus išmesti pinigai ir turėsim, kaip jau sakiau, didelę gatvę iš Avižienio nuvažiuoti į Kauną. Šiaurinė gatvė prie vakarinį reikalinga mirtinai. Toliau, kalbant apie naujo Vilniaus miesto centrą. Mano galva, tai yra Vilniaus ambicija atspindintis projektas ir aš tikrai to nebijau pasakyti. Ir aš pasiryžęs apie tai diskutuoti su visais. Tai yra 21 amžiaus dimensijos mieste atsiradimas, atsiradimas jo centre, iš kitos pusės išlaikant pagarbų atstumą tiek nuo senamiesčio, tiek nuo Šeškinės žalių šlaitų. Tai aš manau, kad turėsim gražių diskusijų ir šitoje vietoje nenorėčiau jas toliau eiti. Bet sakau, nebūkim vienpusiškai, girdėkim vieni kitus ir išmokim diskusijų. O kas yra pagarbus atstumas, jeigu galima skaičiais, jūsų nuomonė? Kilometrų. Pagarbus šio reiškia skaičiavimas būtų matatai. Šiaip vizualinės, kad reikia žmogus prie 10 kartų, man tai yra 3 kilometrų, tada jau žmogui vis tiek. O čia mes matom, bet išlaikom pagarbų atstumą. Man atrodo, buvo pakankamai studija, kad tai padaryti. Dar du paskutiniai klausimai. Prašau. Norėčiau prie 10 kartų. Laukiu, jūs jau klausite dabar. O dabar, kad susikoncentruoti visko nepriekšti, kraštovaizdžio klausimai yra labai sudėtingi, o Vilniaus kraštovaizdis nebejotinai vertingiausias Lietuvoje, tai būtent palikus nėra kito. Dėl to noriu paklausti bent jau apie tokius žinomus dalykus. Kokia numatoma ateitis tose vietose Vilniaus, kur atrodo teoriškai turi statusą ir apsaugą specifinį, tai Vilniaus pilių kultūrinis rezervatas. Ir regionis parkas. Bet dabar tenka girdėti, kad vyksta vos ne jų išformavimas ir medžio gesinimas. Tai kokia perspektyva numatoma toms ypatingai vertingoms teritorijoms? Ar bus paremtos tos organizacijos, kurios atvičiūri, ir ar bus gerbimi
unikalus to kraštovaizdžio objektai. Ačiū. Tai niekas nesiruošia naikinti nei regioninių parkų, nei valstybinio pilių rezervato. Tai visiškai akivaizdu, tai yra tam tikros konstantos, kurių mes atsiromos, kurių tikrai niekas nesiruošia keisti. Iš kitos pusės reiktų pakalvoti apie tai, kaip jos turėtų būti tvarkomos, kadangi, na, ypač valstybinis pilių rezervatas centrinėje miesto dalyje, jis tikrai galėtų būti valstybės lėšomis, kad ne valstybė pati prisiėmė atsakomybę už šitos teritorijos, reiškia apsaugą ir panaudojimą pažinimui. Na, tikrai galėtų būti geriau tvarkomos, bet tai čia, sakykime, yra labai maža bendro plano, sakysim, dalykas, jeigu mes kalbėsime apie tvarkymą. Jeigu mes kalbėsime apie Verkių regioninį parką, toliau Pavilnių regioninį parką, Ryškių draustinį ir visas kitas teritorijas, kurios yra aplink Vilnių ir netgi prie pat miesto centro ir turi, reiškia, tą vertingo kraštovaizdžio statusą, tai mes turėtumėm aiškiau apibrėžti vis tik tai principus, kuriais galėtų būti vykdomi projektai tose zonose, kadangi ten Lietuva nėra uždrausta. Ten vietoje esamų sodybų vyksta, reiškia, tam, nu, rekonstrukcijos tų esamų sodybų, yra esamų pramoninių objektų, kurie tikrai nepuošia tų saugomų teritorijų, jos keičiasi į kitas paskirtis, tai toje vietoje mums reiktų aiškiau apibrėžti reglamentą, ką ten galima daryti ir ko negalima. Dabar va, ta diskusija labai gera, vienas baras, ar aštuoni atskiri turtiniai vienetai vietoje kiekvienos sodybos. Tai šitoje vietoje reiktų mums profesionaliai padiskutuoti ir aš tikrai tikiuosi, kad šitoje vietoje ir jūsų komisijos pagalba, būtent kalbant apie tuos tikrai gamtinę prasme labai vertingus Vilniaus kraštovaizdžius, apsisprendžiant, kokie plėtros mastai jose galimi, kaip galima tvarkyti su ten esančiomis sodybomis, kaip galima tvarkyti su ten esančiomis apleistomis teritorijomis, kaip galima tvarkyti su ten esančiomis pramonės įmonėmis ir sovietinio laikotarpio dalimi. Aida, paskutinis klausimas. Ačiū labai, Aida Šarpėlė. Sveiki. Norėjau paklausyti, kaip supratau, nebus nei specialistų, nei laiko resursų skiriama tiesioginį bendravimą su bendruomenėmis žmonių poreikių lūkesčių išaiškinimui. Tai vadinasi, liekas tas akreditavimas. Klausimas būtų, ar gali visuomenės komisijos prisidėti prie tų klausimynų formavimo. Ir antras iš karto klausimas yra labai trumpas. Kiek mačiau bendrojo plano keitimo darbų programoje yra numatyta, kad bus du variantai paruošti, bet ekspertinės įvertinimo nebus atlikta. Kas paskatino tokį sprendimą? Tikrai bus vertinami ekspertai. Ekspertai tikrai ekspertuos bendrojo plano sprendimus, tai tą galiu pažadėti. Ekspertavo visada. Ir šitoje turėjimas žmonių iš išorės, mes iš viso tikimės prisitraukti tarptautinius ekspertus, kurie galėtų pasižiūrėti ir iš šalies visiškai atitrauktai tas problemas, kurias mes sprendžiam ir kurie turi kitokios patirties, tai tikrai bus ekspertinė nuomonė. Na, du variantai, be abejo, kad būtų tikslinga turėti pavadinti skirtingus miesto variantus, jau tai negalima. Bet tačiau mes nesitikėkim, kad mes turėsim du visiškai skirtingus miesto vystymo modelius. Tada mes būtumėm tik tai vaikai žaidžiantys, reiškia, kurioje dvėlė miestas vystosi ir mes turim suteikti šansą jam vystytis pagal keli skirtingus scenarijus. Bet mes negalim formuoti visiškai skirtingų miesto plėtros variantų, reiškia, ir tarsi žaisti žaidimus. Dėl bendruomenių dalyvavimo, tai aš tikrai nemanau, kad tam nebus skirta laiko ir lėšų. Aš manau, kad tam tikrai, na, mes kaip mes esame užsakovai ir mūsų tikslas yra gauti kokybišką produktą, pagal kurį mes toliau, kaip miesto plėtros departamentas, turėsim išduoti leidimus, produktą, kurį žmonės žino ir kuriuo pasitiki. Ir ta prasme, aš čia galiu tiesiog pasinaudoti savo paties patirtimi, kaip buvo iš tikrųjų rengiami sudėtingi teritorijų planavimo dokumentai. Tai mes daug diskutavom su žmonėm, na, vis tik pavykdavo pasiekti susitarimus net ypatingai sudėtingais klausimais. Tai ko mes dabar daugiau apsitarsim, tai tuo daugiau, tuo mažiau turėsim problemų po to,
kai atvažiuos traktoriai kasti duobės reiškia pamatams. Tai aš matau būtent šitą planą tam ir skirtą, kad bendruomenė susitartų, kaip vystysis jų miestas, kaip jų rajonas, jų kvartalas, patvirtinant politinę lygmenyje, dar turėtume turėti tam tikrą dokumentą iškesnį ir dėl jų, kaip pareigūnam, kurie turės toliau jį įgyvendinti, reiškia, įduodami sąlygas ir jų kaip bendruomenių nare, kaip gyventojams, na daug mažino, kas jūsų rajone gali atsitikti, bet na nebūtų taip daug, kaip dabar kartais pasitaiko. Gyveni ir staiga sužinai, kad tave statys komercinės paskirties daug darbūti, kur intensyvumas viską didesnis negu kad yra aplinkiniuose kvartaluose. Tokių atvejų mes turim išvengti dabar būtent, dabar tas šansas, jeigu to nesugebėsi pasiekti. Na, tai sugebėsim, aš kažkaip optimistas. Ačiū Mindaugui už šito labai pranešimą, tikiuosi, kad mes dar ne kartą susitiksim ir dėl bendrojo plano keitimo diskutuosim. Ačiū labai.